Kreipiausi į Seimo kanceliariją prašydamas atsakymų dėl nuolat pakabintos lygiavertiškai su Lietuvos trispalve užsienio valstybės vėliavos Seimo posėdžių salėje. Nuolatinis bet kurios užsienio valstybės vėliavos pakabinimas lygiavertiškai su mūsų trispalve, mano nuomonė, pažeidžia Lietuvos Respublikos konstituciją, taip pat valstybės vėliavos ir kitų vėliavų įstatymą. Necituosiu, kas parašyta Lietuvos konstitucijai. Šios dvi valstybinės vėliavos man už nugaros yra nepakabintos ar iškeltos, o tiesiog padžiautos. Padžiautos taip, kad net negalime atskirti, ar tai vėliavos, kiek jų ir kokios jų spalvos. Nejau apsimesime, kad tokios vėliavos džiovinimas ant pirmininko stalo yra pagarba Ukrainos valstybei. Ir gerbiami Lietuvos žmonės, neičiau čia kalbėti šiandien į tribūną, jeigu neišgirščiau čia apie vėliavų džiovinimą arba kažkokių tokių keistų pareiškimų. Kelia vidinį pyktį žmogaus, kuris atėjęs čia drįsta kalbėti apie Ukrainos vėliavos nereikalingumą mūsų Seime. Pirmas dalykas, kurį pabrėžė Ignas Vėgėlė, tai vėliavų nelygiavertiškumas. Tai gerbiamasis, pasižiūrėkite už nugaros prezidiumo, kokio dydžio vėliava ir tokiu pat būdu yra pakabinta Lietuvos Respublikos trispalvė. Atkreipiu jūsų dėmesį, jeigu jums sunkiai matosi. Visose jūsų nuotraukose, visuose parlamentuose buvo aiškiai matoma ES vėliava. Tai taip pat ne tautinė ir ne jų nacionalinė vėliava. Visi jas gerbė. Toliau, padžiauti galima daiktą tik tai tas, kuris yra šlapės. Tai prašom žodžius naudoti taisyklingai. Ir siūlau kartais padžiauti smegenis, kad jos tiesiog išsiblaivytų. Ačiū.